Labas valandai. Sveikas, Algi. Pagijo kojytė. Nu, gal ne visai. Gal nesakom šitą, ne? Gal nesakom. Sveikas, valandai. Sveikas, sveikas. Turėjom atidėti, nes valdas buvo atostogos ir ten jam per žvejybą įkando į koją lydeką. Taip, žiūri lydeką tokia. Jau. Su dantim. Su dantim. Na gerai, žmonės išsiilgė trečios dalies apie modernes, apie šiuo atveju modernes karo technologijas paskutinė dalis. Puikiai. Aš manau, kad reikia apie tos dalykus pašnekėti, nors, žinai, kuo arčiau mūsų dienų, to mažiau istorikas gali pasakyti. Jisai, žinai, jisai pradeda konkuruoti su žmonėm, kurie apie tos dalykus išmano profesiškai iš savo tyrimų srities, nes nu, vis tiek yra ten karo dedamoji, bet kurioje profesijoje, kaip ten bebūtų. Bet aš galvoju, vis tiek reikia šnekėti, nes matai, kas yra. Pas mus įsigali toksai antiistorinis mąstymas. Praeitis nesvarbu, va tai, kas dabar, tai čia labai svarbu, žinai. Ir dažnai žmonės nesupranta dabarties arba labai dažnai nesusieja, žinai, tai, kas dabar vyksta su anksčiau priimtais, pavyzdžiui, sprendimais. Tai, nu, aš irgi čia dabar keletą dalykų tokių paskaičiau ir sutinku iš esmės autoriai, žinai, kad nu, iš tikrųjų reikia suprasti, kad tam tikri sprendimai duoda tam tikrus rezultatus ir tu su jais paskui turi gyventi. Ja. Tai dabar tai, ką darome mes, jau po kelių metų žmonės turės su tuo susitaikyti, ką mes ten gero ar blogo padarėm. Na, tai moderni karyba. Moderni karyba, 990-ieji, 91-ieji metai, čia šaltojo karo pabaiga ir visa kita, bet yra labai svarbus ir technologiniai pokyčiai. Tai yra, vis tik tai pradeda viršų imti keletą svarbių tokių sričių. Tai yra kompiuterija, tai yra nepilotuojami orlaiviai, nepilotuojami ten visokie kitokie aparatai, kokie tenai yra. Na ir ko gero, va tas reiškia, liberalioji demokratija, jinai duoda daug tokių socialinių reiškinių, su kuriais mes buvom susidūrę ankstesnėse epochose, nu, kažkiek, ne, bet tai nebuvo tokie dominuojantis dalykai. Galiu spėti, ką turiu omeny, gal čia buvo visuotinis suvienytų nacijų organizacijos sutarimas duoti atkirtį agresoriui čia į tą pusę? Kalbant apie Sadamą. Ne, aš tai manau, kad tai čia, žinai, čia gerai, kad tas dalykas pasidarė, bet yra tiesiog liberalusis pasaulis, jisai įsiviešpatauja. Prasme, jis anksčiau, jau 72, ten 3 metai, jau ten jau jisai startuoja 88, galima sakyti. Bet jis įsisibuoja. Ir tai sukelia tam tikrus naujus reiškinius, kurie karyboje yra labai svarbus ir kurie šiandien labai įtakoja karybą. Tai yra ne tik technologijos, bet ir tam tikri socialiniai reiškiniai. Mes vis tiek apie jos truputėlį kalbėsim, nes jie neišvengia. Na tai, jeigu kalbėti apie, sakykime, tokį paprastą daiktą, kaip dar šalia to, kas sakyta, tai yra navigacinės sistemos. GPS. GPS. Tai va čia, sakyčiau, tokie esminiai faktai. Aišku, yra ten labai daug ir karo technologijos apima labai daug sričių ir kartais mes net neįsivaizduojam, kiek daug dalykų yra daroma karybos srity. Bet šitie gal esminiai. Nu, tai pradėkim gal nuo to paprasto daikto, kad idėja, kad turėtų būti kažkoks nepilotuojamas orlaivis arba žmogaus savyje nenešantis orlaivis, yra labai sena. Ir nu, toks minimas, reiškiasi, konkretus dalykas, tai yra ten karas su Venecija, Austrijos su Venecijos karas, Italijos suvienimo karai, čia vienas iš jų, nes Venecija iki galo tapo Italiją tik tai 1870 metais, taigi ten užtruko ten keliolika metų. Tai va, jau ten tada buvo bandymas padaryti baliono pagrindu, reiškia padaryti tokius daiktus, su kuriais būtų galima ten kažką bombarduoti ir kitaip ten padaryti. Nu, sistema paprasta. Tai, aišku, ten tas neturėjo didelės reikšmės, tokio, žinai, kaip sakyt, technikos įdomybių skiltis vat, pabandė. Bet, sakykime, atsiradus jau žoro sunkesnei aviacijai, nu, tai buvo tokia idėja, kad gal lėktuvus būtų galima kažkaip tai paleisti be lakūnų. Nes žmonės laiką galvoja, kad labai svarbus yra pats aparatas, kiek jisai kainuoja, bet neįsivaizduoja, kiek kainuoja piloto parengimą. Ir dažnai to piloto žuvimas, o tai yra labai didelė tikimybė pirmo pasaulinio karo metais, labai didelė, nu, taigi didžiulis nuostolis. O jeigu dar koks asas krenta, o jeigu koks nors lakūnų mokytojas, o jeigu dar kas nors. Tai tengi didelė dalis jų žūdavo netgi ne dėl kokių tai karinių priežasčių, tiesiog sugesdavo aparatas, trukdavo ten kokią nors, nežinau, aušinimo ten. Granatas sprogdavo. Nu, kas nors atsitikdavo, žinai, tai ten užsidegdavo variklis, tai reikia įsivaizduoti, kas ten tai. Tai ten tų idėjų buvo bandymai.
Jau prieš pirmą pasaulinį karą buvo bandymai, bet ypatingai karo metu buvo daug dalykų daryta. Bet visų jų rezultatas buvo labai mažas, todėl kad neefektyvu. Nu, ta prasme, vis tiek žmogų pasodinus rezultatas, todėl kad jisai čia pat priima sprendimą. Jisai pilnavertiškai vertina situaciją ir jisai tiesiog gali daryti, nes tu nežinai, ką tavo priešas per tą laiko bus sukūręs. O čia reiškia reakcija čia ir dabar. Nes reikia įsivaizduoti, kad seniau, iki pirmo pasaulinio karo vidurio, beveik sakyčiau, gal net ir iki pabaigos, didžiausia problema nebuvo tai, kad ką ten pamato žvalgas, ne? Bet kaip ta informacija turi patekti po žmonės, kurie jau kariauja lauke. Nes reikia kreiptis į aukštesnį vadą, ten visą piramidę, kol apeina ratą, ne? Tai čia labai ilga, ilga muzika. Tas problemas jau spręsdavo pirmo pasaulinio karo metu tiesioginiais kontaktais. Jau ten koks nors žvalgo lėktuvas duoda informaciją artilerijos viršininkui, kuris jau ten paskui šaudo, ne? Jau ten apeina arba visus. Telefono šniūras kabant į oro balioną. Arba telefono, jo. Tai čia tas jau kaip ir jie truputėlį spręsdavo, bet labai dažnai tai ir neišspręsdavo tos problemos, nes žvalgybos duomenys, sakykime, jie, nu, jeigu tai kalbėt apie žvalgybinius lėktuvus, tai jie turi patekti laiku ir vietoj, nes ten judesys visą laiką fronte. Kas, kad tu nufotografuoji, bet tu nusileidai, kol išryškinai nuotrauką, atneši, žiūrėk, gal jau kas ir pasikeitė. Tai va. Bet reiškia, šitie lėktuvai, jie nelabai ten ką darė. Nu, tai buvo, pavyzdžiui, antro pasaulinio karo metu jau ir prieš jį, ir pačiu karo metu buvo bandymai sukurti, pavyzdžiui, tokius savižudžius lėktuvus be pilotų. Tai netgi pirmojo karo metu. Jo, bandymai buvo. Yra kadrai, aha. Ypatingai, pavyzdžiui, kokius nors labai brangius statinius, pavyzdžiui, laivus, ane? Tai laivą, jeigu su lėktuvas ten pridėtas sprogmenų. Kruizinė raketa, iš esmės, pirmajam pasauliniam ir buvo, tik ne pirmą kartą pabandyta. Yra kadrai, kur jokingas toks lėktuvėlis, tokiu bėgiu leidžiasi ir jis ten kažkaip su gyro liktai viduje sukasi. Jo, tai ten tos, bet vat silpniausia vieta šitų visų dalykų būdavo tai, kad jisai nelankstus besikeičiančiai situacijai. Nes technikos požiūrį imliausia kariuomenės rūšis ilgą laiką buvo laivynas. Todėl, kad laivai yra labai brangus. Jeigu pavyksta tokį nuskandinti, reiškia, o dar pirmo pasaulinio karo metais dar lėktuvai nebuvo rimta kliūtis, tai reiškia, ir realiai tu ten turi, žinai.